Žmonės dažnai baiminasi apšvitos odontologinių procedūrų metu. Tai pabandysiu paaiškinti paprastais žodžiais, kiek mes gauname tos rentgeno apšvitos. Pavyzdžiui, darant dentalinę nuotrauką, mes gauname lygiai tiek apšvitos, kiek žmogus jos patiria išbūdamas pusę dienos gamtoje. Darant panoraminę rentgeno nuotrauką, mes gauname 3-5 dienų dozę buvimo gamtoje. Darant kompiuterinę tomografiją odontologiją jau bus 25-50 dienų. Čia priklauso nuo pasirinkto režimo. Darant smegenų kompiuterinę tomografiją jau gauname 7 mėnesių dozę. Darant stuburo kompiuterinę tomografiją jau 3 metai. Taigi dozės odontologijoje jos nėra tokios didelės. Todėl darant kompiuterinę tomografiją visos galvos dėl eilinio danties skausmo ar dėl pavienės ar kelių dantų implantacijos, aš skaityčiau, kad tai yra perteklinis tyrimas.